prisimenu patį. Nu, skaiskutumas. A kuo? Kai padarėjai tą... Ta... Kas norint, peš nebus negerai, tai ne, tad... Ne, ne, ne. Ne, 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 sakė, jau... Žmonės tik pasitaisė. Nu, tai nuostai. Nu, pelėdų sugalvojo. Iš vietų pusių. Na, šiais metais. Ačiū. Aš tik vartį palauk, dabar kur? Yra, čia žentas va dar yra. Tada tuos laikus, žinai, kaip jūs, kaip matau, kaip ant televizorius. Nu, bet va, liūdniausia, Lipskių Stasi mane jau nepažino. Televizoriaus matyt nežiūrė. Aš jai nepažino. Nu, nu. Šitai, kur tai yra val. Ja, ja, ja. Surašyta. Geologinė medinė. Jo, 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 jūsų, va. O. Ne, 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 šitai, gal ne išėjus, va, čia jūsų giminė. O, tai va, tokia yra paleidė. Ja, ja. Tai va, mūdu esam. Nu, mata. Visi į Giedrius, žiūrėk, su mina surašyta. Va, čia. Į Giedrius? Nu, vaikai, anūkai. Nu, va, mata. Tai dar gal kokis atsirado naujas čia, pavyzdžiui? Ne, ne, tas ne. Paprašyti Marijos užtarimo iš švento Baltramiejaus pagalbos žemės kelyje. Švenoje komunijoje, tai čia didžiausia paguoda mirusiems, kurie dar skaistykloje, o kurie yra jau danguje, tie galės dalinti į tą Kristaus kūno nuopelnus tuos mums šio žemės keleiviams. Palaiminti einančių į mūšį, kai
žiauri komunistų ranka užkalė ir padėgė. Ką galvojo jie tenai tame šio žemės pragaro paskutinėme bare? Dėkojame mūsų parapijos klebonui, dėkojame vargonininkei chorui už tokią surengtą gražią šventę, už tokį pagerbimą mūsų mielų švendriškių. Marija, Marija, skaisčiausia, mūsų proprotėviai. Pagal istoriją sakoma, kada baudžiavos laikais nebuvo kapinių kitų, mūsų švendriams kaip tik tai čia laidojosi. Mėly švendriškiai, esantis gyvenėm, tikrai man kaip parapijos klebonui, kai važiavau į šitą kaimą, aš atbirėjau. Nepaprastai jaudulingas vaizdas, bet tokį vaizdą atgimstančioj Lietuvoj ir jau atgimusioj dar neteko matyti. Kapinaitės gerbė ir vaikai, ir seneliai. Šitos kapinės anksčiau tik išliko vieną liepą. Anksčiau čia buvo, kai mano senelis pasakojo, buvo dideli topuliai, jie anksčiau išdžiuvo, išlūžo. Mano mama buvo Martinkaitė. Tai jinai draugavo su Sotkaus Untoniuku. Parvažiuodavo čia studentai žaliai, parsiveždavo draugų. Tai mama atbėga su Sotkaus Untoniuku, jį buvo mėgėję įlipti tą liepą. Aš dabar pažiūrėjau, čia buvo šakas, anksčiau buvo jinai dvi šakas. Tai sako, mes su Sotkaus Untoniuku suliepame tą liepą. Atein keturi studentai su žaliais. Atėjo, susisėda čia. Jie negalvoja, kad ateis tie studentai. Susisėda po liepą, a mes viršui. Ketur skaitė knygą, pradėjo dainuoti, eina garsas nuo Rubežiaus, dar kitas dainas. Mum kojas paskaudo liepai bebūnant ir šalta pasidarė. Gėda išlipti į nuoitį. Tas vienas žalys buvo mano mamos kūminas. Tiek ilgiausiai buvom, tai laimė, kad paskiau juos pakvietė pietų, Zofija Žalaitė, jo ir jie nuėjo. Ačiū labai, kad čia mums taip jau pagerbė, išaukština, kad čia mūsų iniciatyva buvo tie kapelės sutvarkyti. Bet po teisybė, tai čia ačiū reikia sakyti sidabrui, kurio šiandien nematom. Paskui Poškus dirba, Žymantas dirba, Pašakar misijonas dirba. Čia ne mes vieni, čia galima sakyti, visų mūsų kaimynų lieka. Šituos kapelius prisivertėm atverti tai dideliai šventei. Einam. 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 Ein
reikėtų išėjus, ką pastatyti. Ir jis yra skaitos tas... Dabar ir mūsų mirties valanda. O išmirusius čia kaimo gyventojus, amžina atils, daug mirusiems viešpatie ir amžinoji šviesa jiems ir šviečia, tegu ilsisi ramybėje, amen. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios, amen. Dabar prašom valgyti linksmintis iš mano pusės. Ta pati liepa. Čia ir švendrių. Čia ir pagal, aš turiu keturis senelis, kaip kiekvienas. Tai pagal keturis senelis. Ar jūs čia susigaudot? Susigaudot. Jis susigaudo, nes pas padarė. Čia yra, nu, tai pusė disertacijos. Da. Ir... Ir...